Ar daug šeimoje buvo narių pas jūs? Ar turėt brolių, seserų? Aš turėjau septynis šitos šeimos narius, bet mama mūsų numirė, mūsų mažus paliko, tai tėtis vedė antrą žmoną. Nu, į dalys vedė ir su našlę. Našlę ir dvi dukteris turėjo ir da motina tos mūsų močiakėlis, reiškia. Tai turėjote didelį šeimą? Na, tai didelė šeima susidarė. O jūsų tėvelis buvo ūkininkas? Nu, mažai žemės, reiškia, turėjo jis tris margus žemės. O tiek šeimos, tai buvo sunkus gyvenimas? Nu, tai buvo, jau nelengva, žinoma, tik aš tai augau pas savo giminės, pas tėtis mamą. Pas tėtis... Nieko tokio. Pas tėtis seserį.